Sveiki visi, štai įsigijau tokį daiktą. Ne to, ką man labai jo reikėjo, bet už labai gerą ir priimtiną kainą. Ką, pažiūrėkim, kas čia viduje. Ну и пролейкам на пройду. Инструкция. И перейлинный карт ман супрантамус колбос не, да? Aišku. Štai kaip jis atrodo pats. Sprindžio ilgumą. Žiūrėkim, kiek jis pats sveria. Jeigu čia jis kaip eina. Serijus. Tikiuosi mazas. 190. 185 gramai. Tikrai lengvas. Pakrovėjas. Indikatoriaus nematau, kad rodytų ten, kada pasikrovęs, kada ne. Tai. 6 voltai. Žinau, čia va, sakiau, graštų, graštelių, šmirgeliukų. Viskas mažyčiai, tokie vaikiški. Pat užgipsuotas. Na, viduje matoma, tai kažkas vėluko diskas. Šitrinis popierius. Pjovimo diskeliai. Nu ir vėl čia visokie graštai, grašteliai. Pirma, reikia studijuoti pačiam, nes nelabai aš ką čia gaudausi. Nesu tokia turėjęs. Aha, šitas tam skirtas reikalui. O gali ne tam. Nelabai suprantu, jis turėtų plėstis, bet matom, nieko iš čia vidui. Niekas čia nelenda.
Įdomus variantas. Štau. Čia yra keičiami dar. Keičiami angaliai. Nu. Ne viskas taip paprasta, kaip atrodo. Va, šitas tinka. Matome, visos apsinešęs. Ir jeigu gerai matosi, kad ir visiškai atbukęs. Nepjauna, bet plešia. Ką, pabandykim nuimti visą tą karėsą. Tie gal mažiau, nei šitoj pusėj. Na, tai iš tikrųjų užims daug laiko. Įsijungsiu, kai viskas bus baigta. Parodysiu, kaip atrodo, ar bėra visas apnašas. Ir kaip man pavyks pagalasti savo peilį. Susitiksim po trumpos reklamos. Na ką, grįžom po taip vadinamos reklamos. Štai kas man gavosi. Na, kiek laiko užtrukau, nežinau. Pusę valandos, gal 30 minučių, 20. Na, manau, kaip matosi, akivaizdus pasikeitimai. Čia kažkoks sulamdytas, nežinau, bet nelabai pasiruošiau su popieriu. Na, bet matote, kad viskas labai stipriai pasikeitė. Nebėra jokio plėšimo. Jauna lygiai. Taip kad gal ir neblogas daikčiukas. Komentuojam, sakom, ką galvojam ir, žinoma, keliam pirštus į viršų. Tai va tiek, draugai. Iki kitų susitikimų.